Sausio 1-ąją minima Lietuvos vėliavos diena. Vėliavos grupė, ginklų ant peties, dėk! Gerbiami kariai, prieš 98 metus Kazys Škirpa kitais savanoriais pilies bokštę pakabino pirmą kartą trispalvę. Ir nuo to laiko praėjo daug metų, bet vėliava mūsų trispalvė lieka laisvės simboliu. Tai yra tikras laisvės simbolis. Laisvės simbolis, kada mūsų protėviai, tėvai kovėse 1920-21 metais už mūsų nepriklausomybę. Laisvės simbolis, kada mūsų seneliai, tėvai kovėse už nepriklausomybę, būdami partizanais pokaryje. Laisvės simbolis buvo tada, kada buvo pogrindžio veikla. Tai vėliava, kuri šitiek metų prabuvo saugota, jos dvasia išsaugota pogrindyje. Po to taip, atėjo sąjūdžio laikai, 88 metais vėl buvo nuo to laiko vėl plevėsuoja vėliava Gedimino bokšte. Tai buvo vėliava mūsų sąjūdžio vėliava, mūsų Baltijos kelio vėliava. Buvo mūsų paskutinių kovų vėliava, tai yra 91 metų sausio 13-osios vėliava. Be jokios abejonės, tai kalbėdami apie trispalvę, apie Lietuvos vėliavą mes kalbame pirmiausiai apie laisvę. Laisvę, kuri šiuo metu atrodo nebėra duotybė. Laisvę, kurią reikia ginti, reikia ruoštis ginti. Ir ypač tada, kai mūsų vienas kaimynų kariauja daug kur aplinkui, kuris telkia pajėgas, taip mes ne vieni ruoždamiesi kovai. Tai mes niekada Lietuvoje neturėjo tiek sąjungininkų, tiek garantijų mūsų saugumo atžvilgiu. Bet jeigu mes nesiruošėme saugoti savo nepriklausomybės, už mus to niekas nepadarys. Tikrai džiugu, kad turim jau dabar modernę kariuomenę, turim didelį patriotizmo, sakyčiau, judėjimą, pliūpsnį. Ir džiugu, kad tiek jaunimas, tiek vidurinioji karta, tiek vyresnioji karta tikrai pasisako už laisvą Lietuvą, yra patriotiški ir jeigu kas būtų pasiruošę ją ginti. Šauktiniai irgi noriu padėkoti ir jiems už jų patriotizmą, už jų entuziazmą mokytis ginti tėvynę, savanoriams, šauliams. Ačiū jums, bet ir visiems Lietuvos žmonėms, kurie dirbdami savo darbus irgi pasisako už laisvę. Turime tradiciją, kur buvo minėta, kad praeito metų Lietuvos trispalvė įteikiama patriotizmą parodžiusiai mokyklai. Ir pernai vėliava bus skirta Vlado Putvio Putvinskio gimnazijai. Kvietimas kaip ir visiems saugoti tą vėliavą, ją gerbti. Tai dar kartą mūsų laisvės spindulis, už mūsų laisvę ir už naujosius metus. Gerbėjai, Gedimino bokšte jau kyla 2017 metų vėliava.